Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Alytaus miesto vadovai antradienį po darbo išskubėjo į Dainų slėnį, kur surengta talka. Pagrindinis tikslas – vaizdinga Nemuno pakrantę išlaisvinti nuo krūmų ir kitų želdinių. Mintis sutvarkyti teritoriją kilo rugpjūčio viduryje, kai meras kartu su dviratininkais apžiūrėjo Alytuje nutiestus dviračių takus. Na, alitiškiai dažnai išsakydavo mintis, ypač apsilankę Druskininkuose ar Birštone, kad ten labai gražiai sutvarkytos Nemuno pakrantės ir visiškai kitaip atsiveria gamta, gamtos grožis. Ir sakydavo, kodėl pas mus to negalima padaryti. Na ir bevažinėjant dviračiai su Alytiškiais, apžiūrint dviračių takus, vėlgi grįžome prie tos temos, kad pamąstėme, kas būtų, jeigu būtų, kad kaip būtų gražu, jeigu tai būtų atvira, matytųsi Nemunas, matytųsi kita Nemuno pusė. Ir tuomet aš pasiūliau, tai gerai, tai talkų būdų padarykime šitą. Talkuje dalyvavo maždaug 100 savanorių, kurie vos tik susirinkę kebo į darbus, naudoti ir grandininiai pjūklai, kirviai ir netgi samurajus primenantys kardai. Prie talkos dalyvių kiekvėlavęs prisijungė ir miesto meras Vytautas Grigaravičius. Miesto vadovas sako, jog per kartą nepavyks sutvarkyti kelių kilometrų Nemuno pakrantės, tad talkų bus ir daugiau. Aš manau, kad taip. Manau, kad taip, nes poreikis yra. Vėlgi žmonių gausa tą parodo, patvirtina, kad poreikis yra. Žmonės nori, kad aplinka būtų graži. Tai manau, kad tęsime ir toliau. Atidarius Baltosios Rožės tiltą, akivaizdu, jog žmonių bus daugiau būtenčiose apylinkėse. Alytiškiai nepamiršo kelių metų senumo konkurso Dainų slėniui atkurti. Alytaus gidui pavyko susisiekti su Alytiškio architektu, kurio projektas, kaip galima įrengti Dainų slėnį, buvo pripažintas vienu geriausių. Prieš porą metų vyras siūlė į Nemuną pažvelgti kitų rakursų, įrengti taką medžių viršūnėse. Tokia idėja sėkmingai įgyvendino ir turistų gausa nesiskundžia Anykščiai, tačiau tą kart Alytiškio idėja atgulė stalčiuose. Alytaus gidui pavyko susisiekti su Kazakstane gyvenančiu architektu. Tai kaip ir pagrindinė ašis, tai yra dėl to medžių lajų takas, kad išnaudoti tą pačią gamtos, taip sakant, patį grožį gamtos. Kadangi turim tiek upę, turim tiek mišką šalia, gražų šlaitai, atsiveria vaizdas į patį kitą upės krantą, pirmąjį Alytų, tai piliakalnį. Tai pamatyti tuos visus istorinius vaizdus iš kitokio rakurso. Aišku, dabar jau atsiradus tiltui, vėlgi išnaudoti dviračius, tai turi būti kažkoks minimalus infocentras, kuriame galėtų įsinomuoti dviračius. Po to baidarių mano pasiūlymas taip pat ant krantų. Na ir galbūt atinešant tiek tų pačių Alytiškių, pritraukiant kitus Alytiškius, tai yra Takauską, kuris užsiiminėja japoniškais menais, tai gali atsirasti kitam vienam krante mūsų istorinis, kaip ir paveldas skulptūros medinės. O šitam krante galėtų japoniško paveldo atsirasti sodas. Man lankantis Lenkijoje, mūsų viename iš miestų partnerių, Elko mieste, mes apie tai kalbėjome su to miesto vadovu. Aš jį pakviečiau atvykti į Alytų. Dabar deriname datą, kada jie galėtų atvykti su savo delegacija. Ir mes vėlgi lankysime čia, žiūrėsime. Ieškosime galimybių, kad padarytume kokį tai bendrą projektą ir mūsų projekto dalis būtų Dainų slėnio atgaivinimas.
Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.